Mes esame Verkių parke ir kalbame apie pačią gražiausią, iškiliausią vasaros šventę – rasas kupolinės. Tai yra pats gražiausias vasaros metas, kada visa gamta, augalyje, kupėja, išaugo, suklestėjo. Ir didžiulis dėmesys yra skiriamas būtent augalijai. Tačiau viso to kaltininkė yra mūsų saulutė, kuri šiuo metu yra pačiame aukščiausiame savo horizonto taške. Ir ji tarsi kelias dienas sustoja, tarsi leidžia žmogui pasidžiaugti. Ir senovėje lietuviai šitą šventę švęsdavo galbūt net ir 2 savaites. Kartais net ilgiau. Ką mes darome Verkių parke nuo 2000 metų, kada buvo surengta pati pirmoji rasos šventė Vilniuje. Šventė prasideda apeiginių vartų apėjimu. Šitoje šventėje yra statomi apeiginiai vartai, apipinami gražiais žolynais ir per juos reikia įeiti į tą sakralinę šventinę gražią pievą. Praėję šventinius vartus su gražiom apeiginėm dainom, mes šitam parke pasistatome kupolę. Kupolė tai yra šakota kartis, į kurią yra mėtomi vainikai, su kuria yra atliekami daug burtų. Taigi tas vainikų kupolinių ratelių ėjimas ir vainikų mėtymas į kupolę, tai jaunos mergaitės burdavosi, o iš kiek metų juos ištekės. Tai tas vainikų mėtymas taip ir buvo kaip toks prosenovinis burtas. O kupolę statydavo ir kaimo gale, yra dar daugiau, bet šiandien mes į trumpą laidą nespėsim išpasakot visų kupolės tradicijų. Tada pereiname į kitą šventės etapą jau. Po kupolės ratelių ir vainikų mėtymo einame prie aukuro, kadangi turime tame parke labai šventą vietą, labai prosenovinę vietą, Lizdeikos aukurą, kur atliekame ugnies pagerbimo apeigas.